Kitos knygos 15 min ir audioteka.lt pristato Yuval Noah Harari audio knygą Sapiens – glausta žmonijos istorija. Knygą iš anglų kalbos išvertė Tadas Juras. Skaito Rimantas Bagdzevičius. Pirma dalis – kognityvinė revoliucija. Pirmas skyrius – visiškai nereikšmingas gyvūnas. Materija, energija, laikas ir erdvė atsirado maždaug prieš 13,5 milijardų metų po įvykio, kurį įvardijame kaip didįjį sprogimą. Pasakojimas apie esmines mūsų visatos savybės vadinamas fizika. Praėjus apytikriai 300 tūkstančių metų, materija ir energija ėmė jungtis į sudėtingus darinius, tai yra atomus, kurie toliau jungiasi į molekules. Pasakojimas apie atomus, molekules ir jų sąveiką vadinamas chemija. Apytikriai prieš 3 milijardus 800 milijonų metų planetoje, kuri žinoma Žemės vardu, tam tikros molekulės susijungia į ypač didžiulius ir sudėtingus darinius, vadinamuosius organizmus. Apie juos mums pasakoja biologija. Maždaug prieš 70 tūkstančių metų Homo sapiens rūšiai priklausantys organizmai pradėjo kurti dar sudėtingesnes struktūras, kurios vadinamos kultūromis. Pasakojimas apie nuseklę žmonių kultūrų raidą vadinamas istorija. Istorijos eigą nulėmė 3 svarbūs perversmai ar revoliucijos. Pirminį impulsą istorijai suteikė kognityvinė revoliucija, įvykusi prieš 70 tūkstančių metų. Žemės ūkio revoliucija pagreitino istorijos plėtotę maždaug prieš 12 tūkstančių metų. Visai manoma, kad mokslo revoliucija, įsibėgėjusi vos prieš 500 metų, užbaigs istorijos raidą ir duos pradžią kokiam nors visai naujam vyksmui. Ši knyga pasakoja, kokią įtaką žmogui ir kitiems jį supantiems organizmams padarė 3 minėtos revoliucijos. Žmonės žemė vaikščio dar gerokai prieš prasidedant istorijai. Iš šių laikinių žmonės labai panašus gyvūnai pasirodė maždaug prieš 2,5 milijonus metų. Tačiau nesuskaitoma daugybė jų kartų nieko neišsiskyrė iš begalės kitų organizmų, gyvenusių tame pačiame areale. Pėsčiomis pasivaikščioję po Rytų Afriką prieš kokius 2 milijonus metų, būtumėte išvydę nemažai pažįstamų žmogiškų bruožų. Kūdikius prie savęs glaudžiančias sunerimusias motinas ir būri purvynėje nerūpestingai besitaškančių vaikų, temperamentingus jaunuolius, priešginiaujančius visuomenės diktatui ir nuvargusius senius, kurie nori tik vieno, kad jiems duotų ramybę, krūtines išpūtusius energingus vyrukus, mėginančius sužavėti vietinės gražuoles ir išmintingas genties vyriausiasias, kurios visą tai jau yra mačiusios daugybę kartų. Šie senovės žmonės mylėjo, žaidė, ieškojo artimų santykių ir varžėsi dėl statuso bei valdžios. Tačiau lygiai taip pat elgėsi šimpanzės, mažosios šimpanzės bei drambliai. Mūsų protėviai niekuo neišsiskyrė iš kitų. Niekas, netgi jie patys, nė neįtarė, kad vieną dieną jų palikuonės įsilaipins mėnulyje, suskaldys atomą, iššifruos genetinį kodą, ir rašys istorijos knygas. Svarbiausia, ką galima pasakyti apie priešistorinius žmones, jie buvo nereikšmingi gyvūnai. Savo aplinką veikia nedaugiau nei gorilos, jonvabaliai ar medūzos. Biologai organizmus skirsto į rūšis. Sakoma, kad tai pačiai rūšiai gyvūnai priklauso, jeigu juos traukia poruotis ir kartu jie gali sulaukti vaisingų palikuonių. Arkliai ir asilai turi bendrą artimiausią protėvį ir yra gana panašus fiziškai. Tačiau lytinio potraukio vienas kitam bemaž nejaučia. Tam tikromis aplinkybėmis jie poruojasi, tačiau jų palikuonis, vadinami mulais, yra nevaisingi. Asilo DNR mutacijos niekada nepersikryžiuoja su arklio ir atvirkščiai. Dėl to šie du gyvulių tipai laikomi dviem skirtingomis rūšimis, kurių evoliucijos keliai atskiri.
Visiškai kitokia padėtis yra buldogo ir spanielio atveju. Išoriškai jie atrodo niekiek nepanašus, tačiau yra tos pačios rūšies atstovai ir juos vienyje tas pats DNR rinkinys. Jie mielai poruosis, o užaugusios jų atžalos tą patį darys su kitais šunimis ir pasaulį išvys dar daugiau šunyčių. Rūšys, turinčios bendrą protėvį, grupuojamos į gentis. Antai liūtai, tigrai, leopardai ir jaguarai yra skirtingos tos pačios panterų genties rūšys. Biologai organizmus įvardyja dviejų lotyniškų žodžių junginių. Pirmas jo dėmuo čia nurodo gentį, o antras – rūšį. Pavyzdžiui, liūtai vadinami pantera leo. Liūto leo rūšis priklausanti panterų pantera genčiai. Esu linkęs manyti, kad visi, girdintys šią knygą, yra homo sapiens, protingieji žmonės, sapiens, žmonių, homo, genties. Gentys savo ruoštų jungiamos į šeimas, kaip antai katinius, liūtai, gepardai, naminės katės, šuninius, vilkai, lapės, šakalai ir dramblius, drambliai, mamutai, mastodontai. Visos vienai šeimai priklausančios rūšys yra kilusios iš vieno šeimos pradėjėjo, matronos arba patriarcho. Pavyzdžiui, visi katiniai, nuo jaukiai murkiančio naminio katino iki nuožmiausio liūto, atsirado iš vieno ir to paties protėvio, gyvenusio prieš kokius 25 milijonus metų. Homo sapiens irgi turi savo šeimą, nors tai regis savaime aiškus faktas. Tam tikrais istorijos tarpsniais jis buvo saugomas kaip didžiausia paslaptis. Ilgą laiką homo sapiens stengiasi atsiriboti nuo visų kitų gyvūnų. Mieliau laikė save našlaičiu, kuris neturi nei šeimos, nei brolių, seserų, nei pusbrolių, o visų svarbiausia – tėvų. Tačiau tikrovė yra kitokia. Patinka mums tai ar ne? Esame didžiulės ir ypač triukšmingos žmoginių beždžionių šeimos nariai. Artimiausi gyvi mūsų giminaičiai yra šimpanzės, gorilos ir orangutanai. Glaudžiausi mūsų giminystės ryšiai su šimpanzėmis. Vos prieš 6 milijonus metų tai pačiai beždžioniai gimė dvi dukterys. Viena iš jų tapo visų šimpanzių, o kita visų mūsų pramote. Griaučiai sieninėje spintoje. Ilgą laiką homo sapiens slėpė dar baugesnę paslaptį. Negana pripažinti, kad turime ištisą būrį visiškai necivilizuotų giminaičių, kadaise mus taip pat supo nemažai brolių ir seserų. Esame pratę į save žvelgti kaip į vienintelius žmonės, nes pastaruosius 10 000 metų mūsų rūšis pasaulyje išties buvo vienintelė. Tačiau iš tikrųjų žodis žmogus reiškia gyvūną priklausantį žmonių, homo genčiai. O praeityje, beprotingojo žmogaus, homo sapiens, gyveno daug kitų šios genties rūšių. Maža to, išklausę paskutinį šios knygos skyrių sužinosime, kad netolimoje ateityje mums gali vėl tekti varžyti su žmonėmis, kurie bus kitokios rūšies nei sapiens. Būtent dėl to protingai žmogų, homo sapiens, knygoje vadinu lotynišką sąvoką sapiens, o žodžiu žmonės įvardiju visus žmonių homo genties atstovus. Žmonės išsivystė maždaug prieš 2,5 milijono metų iš rytų Afrikoje gyvenusių žmoginių beždžionių genties, vadinamos australopitekais, tai yra pietinėmis beždžionėmis. Apytikriai prieš 2 milijonus metų dalis šių senovės vyrų ir moterų paliko savo tėvynę ir galiausiai pasiskirstė plačiose Šiaurės Afrikos, Europos ir Azijos teritorijose. Kadangi norint išlikti snieguotuose Šiaurės Europos miškuose, reikėjo kitokių savybių nei grumiantis dėl gyvybės troškiuose Indonezijos džiunglėse, žmonių populiacijos vystėsi nevienodomis kryptimis. Taip išsirutuliojo keletas skirtingų rūšių ir kiekviena iš jų mokslininkai priskyrė iškilmingą lotynišką vardą.
Europoje ir Vakarų Azijoje išsivysčiusi žmonių rūšis buvo pakrikštyta Homo neandertalensis – žmonėmis iš Neanderio slėnio, o paprastai vadinama tiesiog neandertaliečiais. Stambesni ir raumeningesni už mus, sapiens, jie buvo gerai prisitaikę prie atšiauraus ledynmečio klimato vakarinėje Eurazijos dalyje. Rytinė Azijos pusė buvo apgyvendinta stačio žmogaus, Homo erectus, kuris ten praleido bemaž 2 milijonus metų ir pasiekė visų žmonių rūšių ilgamžiškumo rekordą. Mūsų rūšiai vargiai pavyks jį pamušti. Kyla abejonių, ar Homo sapiens vis dar vaikščio žemės paviršiumi po 1000 metų. Tad 2 milijonai yra išties įspūdingas pasiekimas. Indonezijai priklausančioje Javo saloje gyveno Homo soloensis, žmogus iš Solo slėnio, puikiai prisitaikęs prie sąlygų atogražuose. Kitoje Indonezijos saloje, nedidukėje Floreso salelėje, senieji žmonės ilgainiui tapo nykštukais. Minėtą salą pirmieji žmonės pasiekė, kai jūra buvo itin smarkiai nuslūgusi ir į salą buvo nesunku patekti iš žemyno. Kai jūros lygis vėl pakilo, kai kurie atvykėliai nebegalėjo ištrūkti iš salos, kurioje labai stigo maisto išteklių. Pirmiausia išmirė stambaus kūno sudėjimo žmonės, mat jiems reikėjo daug maisto. Smulkesniems jų bendrams išlikti buvo daug lengviau. Keičiantis kartoms, Floreso salos žmonės tapo nykštukais. Stambiausi šios unikalios rūšies, mokslininkų vadinamos Homo floresiensis atstovai, tesiekė metrą ir svėrė nedaugiau kaip 25 kg. Vis dėlto jie mokėjo gamintis akmeninius įrankius, o kartais jiems netgi pavykdavo sumedžioti vieną kitą saloje gyvenantį dramblį, kurie po teisybei irgi buvo nykštukiniai. 2010 metais iš užmaršties tamsybių buvo ištrauktas dar vienas mūsų brolis. Kasinėdami Denisovos olą Sibire, mokslininkai rado suakmenėjusį piršto kaulą. Genetiniai tyrimai patvirtino, kad pirštas yra iki tol nežinomų žmonių rūšies, kurią pavadino Homo Denisova atstovo. Kas žino, kiek dar prarastų mūsų giminaičių laukia, kol bus atrasti kitose olose, kitose salose, kituose kraštuose? Tuo metu, kai mūsų paminėti žmonės vystėsi Europoje ir Azijoje, Rytų Afrikoje evoliucija irgi nestovėjo vietoje. Iš žmonijos lopšio toliau ropštėsi naujos rūšis, kaip antai Homo rudolfensis, žmogus nuo Rudolfo ežero, Homo ergaster, darbštusi žmogus, ir galiausiai mūsų pačių rūšis, kurią visiškai nekukliai pavadinome Homo sapiens, protinguoju žmogumi. Kai kurių šių rūšių atstovai buvo stambūs ir aukšti, kiti žemaūgiai, kai kurie aršiai persekiodavo grobį, kiti buvo švelnus augalų rankiotojai. Vieni gyveno tik kurioje nors saloje, kiti bastėsi po ištisų žemynus, bet visi jie priklausė žmonių Homo genčiai. Visi jie buvo žmonės. Pagal plačiai paplitusią klaidingą sampratą, šios rūšys bandomos surikiuoti į tiesinę kilmės liniją. Esą ergaster pagimdė erectus, erectus davė pradžią neandertaliečiui, o iš jo galiausiai išsivystėme mes. Toks linijinis modelis verčia mus nepagristai manyti, kad bet kuriuo istorijos tarpsniu Žemėje gyveno tik vienos rūšės žmonės, o visos ankstesnės rūšys te buvo jų modeliai. Tiesa ta, kad ištisus 2 milijonus metų vienu ir tuo pat metu pasaulis glaudė keletą žmonių rūšių ir tik prieš 10 000 metų čia likome vieni. Ir kodėl tai turėtų atrodyti keista? Šiandien egzistuoja daug lapių, meškų ir šernų rūšių. Lygiai taip pat prieš kokį 100 000 metų žemė vaikščiojo bent 6 žmonių rūšys. Stebina ne tai, kad praeitie gyvavo keletą žmonių rūšių. Keiščiau yra tai, kad dabar mes vieninteliai.
Pastarasis faktas dargi metant mūsų kaltės šešėlį. Kaip netrukus įsitikinsime, mes, sapiens, turime pakankamai svarių priežasčių slėpti brolių ir seserų atminimą. Mąstymo kaina. Nors žmonių rūšis turi daug skirtumų, visas jas vienija keletas bendrų bruožų. Pirmiausia, į akis krenta nepaprastai didelės smegenys. Vidutiniškai 60 kg sveriančio žinduolio smegenys užima 200 kubinių centimetrų. Ankstyviausių vyrų ir moterų, gyvenusių prieš 2,5 milijonų metų, smegenys buvo maždaug 600 kubinių centimetrų tūrio. Šiuolaikiniai sapiens rūšės atstovai puikuojasi nuo 1200 iki 1400 kubinių centimetrų tūrio smegenimis. Neandertaliečių smegenys, beje, buvo dar didesnės. Tiesą pasakius, evoliucijos palankumas didesnėms smegenims gali atrodyti tikra kvailystė. Mes taip žavime savo protiniais gebėjimais, kad nebejojame didžiulę intelekto galios vertę, įsivaizduojame, jog kuo daugiau jos turime, tuo geriau mums. Bet jeigu tai būtų tiesa, katinių šeima taip pat būtų pagimdžiusi skaičiuoti sugebančias kates. Kodėl homo gentis yra vienintelė visoje gyvūnų karalystėje, įgyjusi tokias galingas mąstymo mašinas? Faktas, kad milžiniškos smegenys atima iš kūno milžinišką energijos kiekį. Juk nėra lengva nuolatos tampytis ją su savimi, tuo labiau, kai jos saugumo sumetimais įspraustos į masyvę kaukolę. Tai reikalauja papildomų energijos sąnaudų. Senieji žmonės už smegenis sumokėjo dvejopai. Visų pirma, jiems reikėjo ilgiau ieškoti maisto. Antra, sunyko jų raumenys. Kaip valdžia anksčiau gynybai skirtas lėšas nukreipianti švietimui, žmonės energiją nukreipė nuo bicepsų į neuronus. Sunku patikėti, kad tokia išlikimo strategija pasiteisintų savanose. Šimpanzė nelaimėtų ginčo su homo sapiens, tačiau suplėšytų jį į gabalus kaip skudurinę lėlę. Šiandien didžiulės mūsų smegenys su kaupu atsiperka, nes gebame gaminti automobilius ir šautuvus. Pirmieji mums padeda judėti daug greičiau nei juda šimpanzės, o antrieji šaudyti jas per saugų atstumą, užuot ėjus su jomis imtynių. Vis dėlto automobiliai ir šautuvai dar visiška naujiena. Žmonių neuronų tinklai tolydžio plečiasi jau daugiau nei 2 milijonus metų, tačiau bene vienintelė apčiuopiama nauda iš jų visą tą laiką te buvo titnaginiai peiliai ir nusmailinti pagaliai. Kokie tad veiksniai skatino vystytis milžinišką žmogaus smegenis visus 2 milijonus metų? Jei atvirai, mes to nežinome. Kitas, vien tik žmonių genčiai būdingas požymis – vaikščiojimas dviem kojomis. Atsistojus tapo lengviau žvalgytis po savaną ir pamatyti grobį ar priešą. O rankas, kurios nebebuvo reikalingos judėti, atsirado galimybė įdarbinti kitaip, tarkim, mėtyti akmenis ar rodyti kokius ženklus. Kuo įvairesnės užduotis gebėdavo atlikti šios rankos, tuo didesnė sėkmė lydėdavo jų savininkus. Todėl varomoji evoliucijos jėga gausino nervinių skaidulų kiekį delnuose ir rankų pirštuose, tobulino šių kūno dalių raumenis. Štai kodėl žmonės rankomis geba atlikti labai sudėtingas užduotis, visų pirma gamintis ir naudoti įmantrius įrankius. Seniausios mūsų atrastos įrankių liekanos datuojamos 2,5 milijono metų. Ir būtent įrankių gaminimą ir naudojimą archeologai laiko skiriamuoju senųjų žmonių požymiu. Reikia pasakyti, kad vaikščiojimas stačiomis turi ir trūkumų. Mūsų protėvių primatų skeletas milijonus metų vystėsi taip, kad palaikytų būtybės vaikštančias keturiomis ir turinčias santykinai nedidelę galvą. Prisitaikyti prie vertikalios padėties jam buvo išties nelengva. Atminkime, kad šie pastoliai turėjo išlaikyti nepaprastai didelę kaukolę.
Taigi žmonija už platų akiratį ir darbšias rankas sumokėjo nugaros skausmais ir sustirusių sprandų. Moterims tai kainavo dar daugiau. Kad būtų patogu vaikščioti dviem kojomis, klubai turėjo susiaurėti, tad siauresnis tapo ir gimdymo kanalas, o kūdikių galvos, priminsiu, vis didėjo. Iškilo labai rimtas pavojus – mirti gimdant. Moterys, kurios pagimdydavo anksčiau, kol kūdikių galvos dar būdavo gana nedidelės ir elastingos, gimdymo traumą pakeldavo lengviau ir išgyvendavo, o vėliau pagimdydavo dar daugiau vaikų. Dėl tos priežasties natūralioji atranka pirmenybę suteikė ankstyvam gimdymui. Jei palyginsime žmonės su kitais gyvūnais, pirmųjų palikuonis išties gimsta per anksti, kai dauguma jų gyvybinių sistemų dar nėra įsivyščiusios. Netrukus po gimimo kumeliukas pradeda risnoti, kačiukas praėjus vos keletui savaičių palieka motiną ir pats ieškosi maisto. Žmogaus mažyliai daug metų lieka bejėgiai ir priklausomi nuo vyresniųjų, kurie juos maitina, saugo ir lavina. Šis faktas labai stipriai paveikia tiek nepaprastų žmonių socialinius gabumus, tiek unikalias socialinės problemas. Apsuptos zirzenčių vaikų, vienišos motinos vargiai tie pajėgė surinkti pakankamai maisto sau ir savo atžaloms. Vaikus prižiūrinčioms motinoms reikėjo nuolatinės kitų šeimos narių ir kaimynų pagalbos. Žmogus užaugti galėjo tik gentyje. Dėl to evoliucija buvo palankesnė tiems, kurie sugebėdavo užmegzti tvirtus socialinius saitus. Kadangi žmogus gimsta neišsivystęs, jį galima išauklėti ir suvisuomeninti daug labiau nei bet kurį kitą gyvūną. Dauguma žinduolių išlenda iš iščių, kaip glazūruoti moliniai indai iš degimo krosnies, bandydami kaip nors pakeisti jų formą ar ornamentiką, tik subraižysime ar sudaužysime juos. Žmogus iš iščių pasirodo kaip išlydytas stiklas iš žaizdro. Jį galima tempti, sukti ir kitai formuoti, neįtikėtinai laisvai. Štai kodėl šiandien galime išugdyti savo vaikus taip, kad jie taptų krikščionimis ar budistais, kapitalistais ar socialistais, būtų karo arba taikos šalininkai. Paprastai manome, kad didžiulės smegenys, gebėjimas naudotis įrankiais, imlumas mokytis ir sudėtinga socialinė struktūra yra milžiniški pranašumai. Regis visiškai akivaizdu, kad dėl šių dalykų žmonės tapo pačiais galingiausiais gyvūnais žemėje. Tačiau visus šiuos privalumus jie turėjo 2 milijonus metų, tačiau visą tą laiką išliko silpnos ir nežymios būtybės. Net ir turėdamas išvystytas smegenis bei aštrių akmeninių įrankių, prieš milijoną metų gyvenęs žmogus nuolatos bijojo plėšrūnų, labai retai ryždavosi užpulti didesnę auką ir daugiausia maitinosi rinkdamas augalus, kapstydamas žemę ir rankiodamas vabzdžius, tykodamas smulkių žvėrelių ir dorodamas galingesnių mėsėdžių paliktą maitą. Pirmieji akmeniniai įrankiai dažniausiai buvo naudojami kaulams skaldyti, siekiant pasigardžiuoti kaulų smegenimis. Kai kurių tyrinėtojų nuomonė, tokia ir buvo pirminė mūsų niša. Kaip geniai specializavosi traukti iš medžių kamienų vabzdžių lervas, pirmieji žmonės prisitaikė išgauti iš kaulų jų smegenis. Kodėl būtent kaulų smegenis? Įsivaizduokite, kad būrys liūtų parbloškė ir ima draskyti žirafą. Jūs kantriai laukiate, kol jie pasisotins ir pasitrauks. Vis dėlto jūsų eilė dar neatėjo, nes likučius tada ima doroti hienos ir šakalai, o jūs anaip tol netrokštate jų erzinti. Ir tik jiems išsivaikščiojus, jūsų būrys išdrįsta prisiartinti prie apgriauštų griaučių. Atsargiai darydamiesi į šalis, puolate prie valgomų audinių, išlikusių kaulų ertmėse. Ši teorija labai padeda suprasti mūsų istoriją ir psichologiją. Tiesa ta, kad dar visai neseniai žmonių gentis užėmė mitybos grandinės vidurį. Milijonus metų žmonės medžiojo smulkesnius gyvūnėlius ir rinko įvairiausius valgomus augalus.
o žmonės savo ruoštu medžiojo didesni plėšrūnai. Tik prieš 400 tūkstančių metų kai kurio žmonių rūšis reguliariai pradėjo persekioti stambiuosius žvėris. Ir tik prieš 100 000 metų, paplitus Homo sapiens, žmogus šoktelėjo į mitybos grandinės viršūnę. Toks įspūdingas šuolis nuo vidurio į patį viršų buvo labai reikšmingas. Kiti gyvūnai, užimantys mitybos piramidės viršūnę, pavyzdžiui, liūtai ir rykliai, šią padėtį vystydamiesi pasiekė pamažu, per milijonus metų. Per tą laiką ekologinė sistema sugebėjo įdiegti tam tikrą stabdžių ir atsvarų sistemą, kuri neleido liūtams ir rykliams padaryti per didelės žalos. Liūtams tapus pavojingesniems, gazelės išmoko dar greičiau bėgti, hienos našiau bendradarbiauti, o raganosių charakteris dar labiau subjūro. Visiškai kitaip susiklosti žmonių likimas. Jie į viršūnę pakilo taip greitai, kad ekologiniai sistemai prisitaikyti neužteko laiko. Be to nespėjo su savo padėtimi apsiprasti ir patys žmonės. Dauguma galingiausių planetos plėšrūnų yra didingos būtybės. Karaliaudamos milijonus metų jos įgyjo nepalaužiamo pasitikėjimo. O sapiens šiuo atžvilgiu labiau primena bananų respublikos diktatorių. Dar visiškai neseniai buvę savanų pastumdėliais, nuolat bijome ir nerimaujame dėl savo padėties, todėl esame dvigubai žiauresni ir pavojingesni. Šis beatodairiškas mūsų šuolis sukėlė daugybę istorijos nelaimių, pradedant klaikiais karais, baigiant ekologinėmis katastrofomis. Virėjų rasė. Didžiulį žingsnį pakeliui į viršūnę žmogus žengė prisijaukindamas ugnį. Galimas daiktas, kad kai kurio žmonių rūšis ugnimi retkarčiais naudodavosi dar prieš 800 tūkstančių metų, o prieš 300 tūkstančių metų Homo erectus, neandertaliečiai ir Homo sapiens protėviai ugnį jau kūreno kasdien. Nuo tada į žmogui tapo patikimu šviesos ir šilumos šaltiniu, taip pat mirtinu ginklu, ginantis nuo sėlinančių liūtų. Įmanoma, kad neilgai trukų žmonės ėmė tyčia padeginėti apylinkės. Protingai valdoma ugnis, neįžengiamus brūzgynus paversdavo puikiomis pievomis, kuriuose knibždėdavo medžiojamų žvėrių. Be to gaisrų išgesus, akmens amžiaus verslininkai galėdavo nesunkiai vaikščioti tarp smilkstančių kelmų ir rinkti apdegusius gyvūnus, riešutus ir gumbavaisius. Tačiau visų labiausiai ugnis pravertė gaminant maistą. Maistas, kurio žmonės nesugeba suvirškinti natūraliu pavidalu, kviečiai, ryžiai ir bulvės, mūsų valgiaraščio pagrindu tapo būtent dėl ugnies. Ji pakeisdavo ne tik chemines, bet ir biologinės maisto savybės. Verdant ar kepant, žūdavo maiste esantys mikrobai ir parazitai. Be to, žmonėms tapo daug lengviau sukramtyti ir virškinti nuo seno pamėgtus dalykus – vaisius, riešutus, vabzdžius ir maitą. Termiškai apdorotų maistu mintantiems žmonėms pasistiprinti, visai dienai pakakdavo 1 valandos vaišių. O štai šimpanzės žalią maistą turėdavo kramtyti ištisas 5 valandas per parą. Ugnis leido žmonėms maitintis įvairesniais produktais, skirti mažiau laiko mitybai ir išsiversti su smulkesniais dantimis bei trumpesniu žarnynu. Kai kurie mokslininkai mano, kad žmogaus žarnynas sutrumpėjo ir smegenys išaugo kaip tik dėl to, kad jis pradėjo gamintis maistą ant ugnies. Kadangi tiek ilgas žarnynas, tiek didžiulės smegenys reikalauja didžiulių energijos sąnaudų, jiedu yra sunkiai suderinami. Žmogui ėmus gamintis maistą ant ugnies, jo žarnynas sutrumpėjo ir atsilaisvino daugybę energijos. Taip atsirado sąlygos milžiniškoms neandertaliečių ir sapiens smegenims. Ugnis taip pat atvėrė prarają tarp žmogaus ir kitų gyvūnų.
Bemaž visi gyvūnai yra priklausomi nuo savo kūno galimybių - raumenų jėgos, dantų dydžio, sparnų platumo. Nors ir sugebėdami įkinkyti vėjus ir sroves, jie nemoka valdyti šių gamtos galių ir visada lieka apriboti savo fizinės struktūros. Pavyzdžiui, norėdamas pakilti aukštyn, erelis atpažįsta kylančias šilto oro sroves, išskleidžia milžiniškus sparnus ir leidžia karštam orui skraidinti jį į viršų. Vis dėlto jis nepajėgus sužadinti šių oro srautų, o jų keliamoji galia vis atliks griežtai proporcinga erelio sparnų ilgiui. Prisijaukinę ugnį žmonės užvaldė paklusnę ir potencialiai beribę galę. Skirtingai nei ereliai, jie patys galėjo rinktis, kada ir kur įžiebti ugnį, ilgainiui išmoko panaudoti ją patiems įvairiausiams tikslams. Visų svarbiausia, ugnies galios neribojo žmogaus kūno forma, struktūra ar pajėgumas. Niekino nepadedama titnagu ar nuodėguliu apsiginklavusi moteris per keletą valandų galėjo pelenais paversti didžiausią mišką. Draugystė su ugnimi buvo ateities įvykių pranašas. Savo brolių sargai. Nors ugnis davė žmogui didžiulės naudos, prieš 150 tūkstančių metų jis vis dar buvo nereikšmingas gyvūnas. Tiesa, dabar žmonės jau žinojo, kaip nubaidyti liūtus, susišildyti šaltomis naktimis ir retkarčiais supleškinti mišką. Tačiau bendrai paėmus, iš viso te buvo koks milijonas žmonių, gyvenančių tarp Indonezijos salyno ir Pirėnų pusėsalio, mažytis taškelis ekologinio radaro parodymuose. Mūsų pačių rūšis, Homo sapiens, jau buvo užkopusi ant pasaulio scenos, tačiau kol kas rūpinosi vien savo išlikimu Afrikos užkampyje. Tiksliai nežinome, kur ir kada gyvūnai, kuriuos jau galima įvardinti kaip Homo sapiens, įsivystė iš ankstesnių žmonių, bet dauguma mokslininkų sutinka, kad prieš 150 tūkstančių metų Rytų Afrika jau buvo apgyventa sapiens, kurie atrodė visai kaip mes. Jeigu vienas iš jų netikėtai atsidurtų šiuolaikinėme morge, vietinis patologas nepastebėtų jokių keistų jo bruožų. Ugnis apdovanojo juos smulkesniais dantimis ir žandikauliais, o jų smegenys buvo tokio padydžio kaip mūsų. Mokslininkai taip pat sutarė, kad prieš 70 tūkstančių metų sapiens iš Rytų Afrikos pasklido po Arabijos pusėsalį, o iš ten netruko užtvindyti viso Eurazijos sausumos masyvo. Kai Homo sapiens persikėlė į Arabiją, didžioji Eurazijos dalis jau buvo apgyventa kitų žmonių rūšių. Kas nutiko joms? Egzistuoja dvi prieštaringos teorijos. Hibridizacijos teorija pasakoja mums, kad skirtingi žmonės jautė lytinį potraukį, poravosi ir susimaišė. Plisdami po pasaulį, imigrantai iš Afrikos kryžminosi su vietiniais žmonėmis ir šiandieniniai žmonės yra šios hibridizacijos rezultatas. Antai pasiekę vidurio rytus ir Europą, jie sutiko neandertaliečius. Šie buvo raumeningesni už sapiens, turėjo didesnės smegenis ir buvo geriau prisitaikę prie šalto klimato. Naudojo įrankius ir ugnį, gerai medžiojo ir, kiek galima spręsti, rūpinosi ligoniais bei paliegėliais. Archeologai yra radę kaulų neandertaliečių, kurie daug metų gyveno kankinami rimtų fizinių trūkumų, o tai liudija, kad giminaičiai juos prižiūrėjo. Neandertaliečiai karikatūrose dažnai vaizduojami kaip nuožmus ir buki urviniai žmonės. Tačiau naujausių tyrimų duomenys sako ką kita. Pagal hibridizacijos teoriją, atvykę į neandertaliečių kraštą, sapiens kryžminosi su čiabuviais, kol šios dvi populiacijos susiliejo. Jei ši teorija teisinga, dabartiniai Eurazijos gyventojai nėra grina kraujai sapiens. Jie sapiens ir neandertaliečių mišinys. O pasiekę Rytų Aziją, sapiens susikryžmino su vietiniais Homo erectus, tad kinai ir korejiečiai yra sapiens ir erectus mišinys. Priešingas požiūris
pavadintas pakeitimo teorija, pasakoja mums visiškai kitokią istoriją - apie nesuderinamumą, pasibjaurėjimą ir galbūt net genocidą. Pasak šios teorijos, sapiens ir kitų žmonių anatomija smarkiai skyrėsi. Labai tikėtina, kad nesutapo ir jų poravimosi įpročiai, netgi kūno kvapas. Tad seksualiai jie turėjo labai menkai vienas kitą dominti. Net jeigu neandertalietis Romeo ir sapiens Džiuljeta būtų įsimylėję, jų palikuonis vaikų susilaukti negalėtų, nes šias dvi populiacijas tuo metu jau skyrė neįveikiama genetinė praraja. Jos buvo visiškai skirtingos, o neandertaliečiams išmirus visiems laikams pražuvo ir jų genai. Laikantis šio požiūrio, sapiens ankstesnių žmonių populiacijas pakeitė nesusimaišydamas su jomis. Jei tokia ir yra tiesa, visi šiuolaikiniai žmonės yra kilę iš Rytų Afrikos, o mūsų giminystės linija prasidėjo prieš 70 tūkstančių metų. Tokiu atveju visi esame grynakraujai sapiens. Šie debatai išties labai reikšmingi. Žvelgiant iš evoliucijos taško, 70 tūkstančių metų santykinai trumpas laiko tarpas. Jeigu pakeitimo teorija teisinga, visų dabar gyvenančių žmonių genetinis bagažas maždaug vienodas, o visi rasiniai skirtumai nevaidina jokio svarbesnio vaidmens. Jeigu teisinga hibridizacijos teorija, afrikiečiai, europiečiai ir azijiečiai greičiausiai turi skirtingų genų, paveldytų iš populiacijų, gyvenusių prieš 100 000 metų. Šis požiūris būtų politinė bomba ir paskatintų rutuliotis sprogioms rasinėms teorijoms. Pastaraisiais dešimtmečiais žmogaus evoliucija įprasta aiškinti pakeitimo teoriją. Ją tvirčiau paremė archeologinių kasinėjimų duomenys. Be to, ji buvo politiškai teisingesnė. Tvirtindami, kad šiuolaikinių žmonių populiacijos labai skiriasi genetiškai, mokslininkai neišvengiamai atvoštų rasistinių nuotaikų Pandoros skrynę, o to jie naiptol netroško. Grėsmė šios teorijos viešpatavimui iškilo 2010 metais, paskelbus ketverius metus sudarinėta neandertaliečių genomo žemėlapį. Iš suakmenėjusių iškasenų genetikai surinko pakankamai nepaliestos neandertaliečių DNR, kad galėtų palyginti ją su dabartiniu žmonių DNR. Rezultatai mokslininkų bendruomenę apstulbino. Paaiškėjo, kad šiuolaikiniai žmonės, gyvenantys vidurio rytuose ir Europoje, turi 1–4% neandertaliečių DNR. Šis skaičius nėra labai didelis, bet reikšmingas. Nemažiau mokslininkai nustebo po keleto mėnesių, kai buvo ištirta DNR, išgauta iš suakmenėjusio denisoviečio piršto. Rezultatai parodė, kad bemaž 6% unikalios šiuolaikinių Melanezijos salyno ir Australijos aborigenų DNR sutampa su denisoviečių DNR. Jeigu šiais rezultatais galima tikėti, atminkime, kad toliau vykdomi tyrimai gali patvirtinti arba pakeisti šias išvadas, hibridizacijos teorijos šalininkai bent jau iš dalies yra teisūs. Tačiau tai anaiptol nereiškia, kad pakeitimo teorija yra visiškai klaidinga. Kadangi neandertaliečiai ir denisoviečiai labai nedaug prisidėjo prie šiuolaikinio žmogaus genomo, teikti, kad sapiens susiliejo su kitomis žmonių rūšimis, yra labai sunku. Nors pirmieji nuo antrųjų skyrėsi netiek daug, kad negalėtų turėti palikuonių, tų skirtumų pakako, kad tokie jų ryšiai būtų labai reti. Kaip tada paaiškinti biologinę sapiens, neandertaliečių ir denisoviečių giminystę? Aiškus daiktas, kad jie nebuvo visiškai skirtingos rūšys, kokios yra arkliai ir asilai. Kita vertus, nebuvo jie atskiros tos pačios rūšies populiacijos, kaip tarkime buldogai ir spanieliai. Biologinė tikrovė nėra vien juoda ir balta. Taip pat yra pilkų sričių, kurios nemažiau svarbios. Bet kurios dvi rūšys, išsivysčiusios iš bendro protėvio, pavyzdžiui arkliai ir asilai,
kažkada buvo tik dvi tos pačios rūšies populiacijos, kokie dabar yra buldogai ir spanieliai. Nebejotinai turėjo būti tam tikras laiko tarpsnis, kai tos dvi populiacijos ganėtinai skyrėsi, bet vis dar galėjo lytiškai santykiauti ir susilaukti vaisingų palikuonių. Tačiau dar viena mutacija nutraukė paskutinius ryšančius saitus ir taip populiacijos pasuko atskirais evoliucijos keliais. Atrodo, kad tą paribio tašką sapiens, neandertaliečiai ir denisoviečiai pasiekė maždaug prieš 50 tūkstančių metų. Jie nebepriklausė tai pačiai rūšiai, nors kol kas negalėjo jų vadinti ir visiškai atskiromis rūšimis. Kaip sužinosime klausydami kitą skyrių, sapiens tuo metu nuo neandertaliečių ir denisoviečių labai skyrėsi ne tik genetiniu kodu bei fiziniais bruožais, bet ir savo pažintiniais bei socialiniais gebėjimais. Nors, iš visko sprendžiant, retais atvejais sapiens ir neandertalietis galėjo susilaukti vaisingų palikuonių. Taigi populiacijos nesusiliejo, tačiau keletui atsitiktinių neandertaliečių genų pavyko iššokti į greitąjį sapiens traukinį. Juk būtų išties keista ir net baugu manyti, kad mes, sapiens, kadaise galėjome lytiškai santykiauti su kitos rūšės gyvūnais ir sulaukti su jais vaikų. Jeigu neandertaliečiai, denisoviečiai ir kitos žmonių rūšis nesusilėjo su sapiens, kyla klausimas, kodėl jos išnyko. Viena iš galimybių tokia. Homo sapiens juos tiesiog išstūmė. Įsivaizduokite sapiens bandą pasiekusią kokį nors Balkanų pusėsalio slėnį, kur šimtus tūkstančių metų gyveno neandertaliečiai. Atvykėliai pradėjo medžioti elnius, rinkti riešutus ir uogas, kuo nuo seno maitinosi ir neandertaliečiai. Pranašesni įrankiai ir socialiniai įgūdžiai padėjo sapiens medžioti bei rinkti sėkmingiau. Dėl to jie dauginosi ir plito. Netokiems išradingiems neandertaliečiams pramisti darėsi vis sunkiau. Jų populiacija nyko, pamažu jie visiškai išmirė, išskyrus vieną kitą, prisijungusi prie kaiminystėje gyvenusių sapiens. Galima ir kitokia versija. Varžantis dėl išteklių įsiplieskė smurtas. Prasidėjo genocidas. Juk sapiens, reikia pripažinti, nepasižymi didžiulę toleranciją. Net šiais laikais užteko gana nežymių odos spalvos, tarmės ar religijos skirtumų, kad viena sapiens grupė užsimotų išnaikinti kitą. Kaip tada galime tikėtis, kad senieji sapiens daug pakančiau elgėsi su visiškai kita žmonių rūšimi? Visai manoma, kad sapiens, susidūrus su neandertaliečiais, prasidėjo pirmoji ir pati reikšmingiausia etninio valymo kampanija istorijoje. Kad ir kaip ten buvo, neandertaliečiai ir kitos žmonių rūšis užduoda mums benerimčiausius istorijoje kas jeigu tipo klausimus. Įsivaizduokite, kaip viskas būtų vykę, jeigu drauge su Homo sapiens būtų išlikę ir neandertaliečiai bei denisoviečiai. Kokios kultūros, visuomenės ir politinės struktūros būtų iškilusios pasaulyje, kuriame koegzistuoja skirtingos žmonių rūšis? Kaip pavyzdžiui būtų vystėsi religijos? Įdomu, ar pradžios knyga būtų paskelbusi, kad neandertaliečiai yra kilę iš Adomo ir Jėvos, ar būtų Jėzus miręs už denisoviečių nuodėmes, o Koranas palikęs vietų danguje doringiems visų rūšių žmonėms. Ar neandertaliečiams būtų leista tarnauti romėnų legionuose ir įsikerojusioje Kinijos imperijos biurokratijoje? Ar Amerikos nepriklausomybės deklaracijoje, kaip savaime suprantama tiesa, būtų atsispindėję tai, kad visi homo genties nariai yra sukurti lygus? Ar Karlas Marksas būtų raginęs susivienyti visų rūšių proletarus? Per pastaruosius 10 000 metų Homo sapiens taip įprato prie minties, kad jie vienintelė žmonių rūšis, jog mums paprastai sunku net įsivaizduoti kitokią galimybę. Tiesa, neturint brolių ir seserų, lengviau laikyti save kūrinijos kulminacija
ir svaičioti apie mus nuo likusios gyvūnų karalystės skiriančią bedugnę. Kai Čarlzas Darvinas pareiškė, kad Homo sapiens tai yra viena iš gyvūnų rūšių, žmonės labai pasipiktino. Netgi šiandien daug mūsų atsisako tuo tikėti. Ar laikytume save išskirtiniais, jei būtų išlikę neandertaliečiai? Galimas daiktas kaip tik dėl to mūsų protėviai juos ir išnaikino. Jie buvo per daug panašūs į mus, kad to nepastebėtum, bet per daug skirtingi, kad pajėgtum toleruoti. Kalti sapiens ar ne, akivaizdu, kad jiems atvykus į naujas teritorijas, vietinės populiacijos netrukus išnyko. Vėliausiai Homo saluensis palaikai datuojami 50 tūkstančių metų. Greitų laikų pradingo ir Homo denisova. Neandertaliečiai išmirė maždaug prieš 30 tūkstančių metų. Vėliausiai nykštukiniai žmonės Floreso saloje gyveno apytiksliai prieš 12 tūkstančių metų. Po savęs jie paliko krūvą kaulų, akmeninių įrankių, keletą genų mūsų DNR ir daugybę neatsakytų klausimų. Taip pat paliko mus, Homo sapiens, paskutinę žmonių rūšį. Kokia buvo sapiens sėkmės paslaptis? Kaip mums pavyko taip greitai prisitaikyti prie tokių tolimų ir ekologiškai skirtingų arealų? Kaip mes nustūmėme į užmarštį visas kitas žmonių rūšis? Kodėl mūsų antpolio netlaikė net stiprūs galvoti šalčio nebijantys neandertaliečiai? Karšti debatai šiais klausimais iki šiol netyla. Labiausiai tikėtina, kad visus juos atsakysime, paminėdami tai, kas leidžia tiems debatams vykti. Homo sapiens pasaulį užkariauti labiausiai padėjo unikali kalba. Antras skyrius. Pažinimo medis. Praeitame skyriuje išsiaiškinome, kad nors sapiens Rytų Afrikoje buvo plačiai paplitę jau prieš 150 tūkstančių metų, į kitus Žemės planetos kraštus plūsti ir kitas žmonių rūšis iš ten stumti pradėjo vos prieš kokius 70 tūkstančių metų. Iki tol visus tuos ilgus tūkstantmečius senoviniai sapiens atrodė visai kaip mes. Jų smegenis dydžiu taip pat nenusileido.